Labas vakaras. Faktas, kad džiaugiamės pergalę pirmiausia ir svarbiausia, kad žaidėjai kažkiek tai nepraradė visiškai pasitikėjimo savim. Atvirai pasakysiu, jautėm tas paskutintas dvi vakarinės treniruotės vakar už vakar pasijungus Ugniui. Pas mus tų 10 žmonių atukai dar yra sunku, 5-5 pilna vertiškai žaisti, tai kai Ugnius pasijungia, toksai geras ritmas tas dvi dienas buvo. Tai dėl to džiaugiamės, aišku, čia aibės klaidų, nesuprantam baudų metimų, nes nesam taip prastai metanti komanda. Metam 43% baudas, bet metam 52% beveik tritaškius. Tai džiaugiamės dėl visų metikų, džiaugiamės dėl tų žaidėjų. Ir žinot, kai nėra tų daug pergalių, faktas, kad tai yra smagiausia nueiti į rūbinę ir jausti tą žaidėjų tokią smagią emociją. Dėl to ir žaidžiam tą krepšinį, kad laimėt. Didžiąją dalį rungtynių ryškiai pirmavot pagal atšokusius kamuolius, vėliau ten šiek tiek susilygino skaičiai. Galima teikti, kad čia vienas iš raktų buvo? Tai manau, mes neseniai žaidėm prieš 4 berods rungtynės su Šiauliais, nepasakysiu čia mėnesis turbūt. Ten labai akivaizdžiai pralaimėjom tuos du komponentus, polime kamulius ir greitas atakas. Tai šiandien labai pykom pirmam kelinį, vėl buvo tas pats. Vėl buvo momentų, kai ar mes įmetam, ar prametam, nubėga. Ir aišku, ten tas fantastinis Sabeckio perdavimas nuo vidurio aikštelės Varnui, jis apibėga visą mūsų beveik komandą, kurie tokie, kaip sakau, kaip futbolo terminologija, dirbtiniai nuošaliai stovi, jis apibėga ir deda iš viršaus. Tai va dėl to tas buvo akcentas greitos atakos ir kamuoliai. Džiaugiuosi, kad kamuolius laimėjom tiek polime, tiek bendrai, o greitą polimą šiek tiek prisistabdėm, bet turbūt ne tiek, kiek norėtųsi. Bent jau plika akimi varžovai priekinėje linijoje tikrai turi pranašumų, bet galima tik, kad pagalba šiandien jūsų komandai vaikščiojo visai neblogai, ypatingai pirmus du kelinius? Ne, pirmam kelinį labai blogai vaikščiojo. Vėlgi, žiūrint, nekalbam apie žaidimą nugarą situacijas, nes nelabai Šiauliai daug ir žaidė jų pirmoj pusėj. Daugiau žaidė pick and rollus ir mes, kai leisdavosi ar tai Armudas, ar Staniulis, ar Urbutis, vėluodom padėti. Ir jeigu neužsibaigdavo taškai iš pokrepšio, tai bent jau būdavo labai lengvas perdamas į šoną ir laisvas metimas. Tai pradžioj ne, manau, kad antroj pusė ypač pasijuto Sabeckio tas centravimas prieš mūsų mažesnius. Kadangi Didi dualą labai neblogai tvarkėsi pirmą pusę, tai kaip sakau, kadangi jis toks agresyvus ir fiziškai nenusileidžia Donatui, tai manau dėl to Šiauliai nežaidė tiek daug to nugarą į krepšį iš Sabeckio pusės. Paminėjote jau, kad Ugnius Jaroševičius davė nemažai naudos treniruotėse, kokį įspūdį apskritai palieka šis jaunuolis? Gera. Gerai paruoštas vaikinas taktiškai, matosi, kad greitai imliai susigaudė su deriniais, su mūsų gynybos taisyklėm. Faktas, kad mes žinom, kad jiems šiandien bus beprotiškai sunku įmestos į Ugnį, supranta, kad mums labai svarbu laimėti. Tai tikrai neblogai, pasižiūrėsim, kai apsipras, tikimės, aišku, iš jo daugiau minučių ir daugiau naudos. Ketvirtadienį Kazys Maksvytis atvyksta, paruošit kažką įdomus? Mum įdomu, ką Kazys mum paruoš, jo, ką tik sužinom tą naujieną, tai ne, dabar tikrai iki dabar nesiorientavom į Žalgirį ir patys suprantat, mes per daug į juos nesiorientuosim, mums svarbiausiai dabar turim, kaip dažniausiai komandos turi pranašumą prie Žalgirį, kad Žalgiris turi mažiau poilsio, šiandien mes šį kartą turėsim net mažiau poilsio, tai mums svarbu rytoj ir poryt atstatyti jėgas, nes žaidėjai žaidė 34, 32, 32 minutės, tai svarbiausia bus tas ir aišku, tikimės, kad ateis daug žiūrovų palaikyti, pasižiūrėti Kazio debiutą ir tikimės gero reginį. Maždaug tokias įsivaizdavau varžybos, jos rungtynes, ne varžybas. Įsivaizdavau tokias, kad bus sunku, todėl kad reikia suprasti žaidėjus. Aš negaliu kaltinti, kad ten tokios klaidos ar ten kvailai sužaidžiam galų galę laisvi, nepataikom baudų, nepataikom kamuolių, nepasimėm. Dėl to, kad išvyrė be kondicijos, be jokios kondicijos. Vakar buvom susirinkę ten 6 žmonės, tokios bėdos. Aš suprantu, kad gyvenimas metė tokius išbandymus, nesiruošiu nei verkti, nei žaidėjų kaltinti. Tokia situacija
tokia situacija susiklostė, bandysim rasti išeičių ir žaisti. Daugiau nieko negaliu pasakyti. Varžovai pataikė 16 tritaškių, metė virš 50%. Čia jūsų gynybos problemos buvo? Ar? Čia varžovai geri. Varžovai, tai iš tikrųjų reikia pagirti. Nu, buvo taip, kur nespėjai, nesusidarėjai su klydai, bet ne visi tokius sumetė. Nu, kur ten ir pasikeitė, vienas prieš vieną, ten tą stebeką metą tritaškius, tai labai gera diena ar gera kondicija žmonėm buvo. Taip, kad aš vertinu jos, kad neatsitiktinai jie pataikė ir nelabai galiu kaltinti, kad mes visai jos paliko. Mesgi keitėmės, 1-5 keitėmės, negalėjo ten būti laisvi. Aišku, bandėm aikštę, ten kuksikas vaimėtė. Paskui daugiausiai keitėmės. Tiesiog reikia įvertinti varžovus, kad jie puikiai sužaidė. Tas kondicijos trūkumas labiausiai turbūt pasireiškia kovoje dėl atšokusių kamuolių. Taip? Taip, aš matau, kad ten reikia stumdytis, reikia kautis. Ir na, nėra tos energijos. Puikiai suprantu. Kiek šiuo metu apskritai žvilgčiojate į tą turnyrinę lentelę, kiek ten matematikomis bandote užsiimti? Jokiom matematikom neužsiimu, žinau, kad nuo 8 iki 4 vietos, bet kokia komanda gali atsidurti, va, tos vietos ten atversti šitaip ar šitaip, bet kokia komanda, todėl kad jos visos ir lygiai žaidžia ir kartais gerai, kartais blogai žaidžia. Mes tikiuosi, kad kažkokią tai kondiciją atstatysim, gal tai... Ir mes norime būti ten.